Naujausios ir operatyviausios žinios iš Druskininkų krašto. www.manodruskininkai.lt. Jau beveik 10 metų Ryto gimnazijos lietuvių kalbos mokytojos Aldonos Brasevičienės iniciatyva mokyklos bendruomenė gražiai bendrauja su Alytaus vaikų globos namais. Saulėta gegužės trečiadienį mažieji globos namų ugdytiniai kartu su socialinė pedagoge lankėsi Druskininkuose. Šitas bendradarbiavimas, bendravimas reiškia labai labai daug. Pradedant nuo pačių to, sakysim, paties mažiausio, kad vaikai išvažiuoja iš globos namų į kitą miestą, jiems ta kelionė labai įdomi, juos čia pasitinka labai nuoširdžiai visą laiką, va, kaip matot, padengti stalai ir bendravimas su vaikučiais ir laukia visokios atrakcijos. Ir baigiant begaliniu nuoširdumu. Ir žinot dar, kas labai svarbu? Labai svarbu, kad šitie vaikučiai, mes taip tikimės, kad jie, matydami tokį pavyzdį, išmoks ne tik imti, bet ir patys duoti tą gerumą ir nuoširdumą. Didelė šventė būna ir kai jie atvažiuoja. Nes visi vaikai turi savo tuos vyresniuosius draugus ir atsimena juos vardais. Jie susitinka ir bendrauja, toks testinumas jaučiasi. Nu ir žinot, vis tiek, kai yra kasdienybė, tai ta kasdienybė pas mus vienoda. Yra laikas valgyti, yra laikas miegoti, yra laikas pamokom ruošti, ten mažiem vaikam dabar į darželį eina. O atvažiuoja svečiai ir staiga viskas kitaip. Druskininkuose svečiavosi vaikai nuo 4 iki 14 metų. Kartu su gimnazijos pirmos D klasės mokiniais jie dūko mokyklos kieme, dalijo savo nuoširdžias šypsenas ir džiaugiasi kiekvieną smulkmeną bei parodytų dėmesiu. Vėliau vaikai lankėsi UO nuotykių parke, pietavo pizzerijoje Sicilija. Labai malonus vaikai, labai smagu pabūti su jais, pažaisti, nes jis yra labai draugiški, labai mielai sutinkamus visus. Ir kaip matot, va čia visi atvažiavę labai džiaugiasi, visiems linksma nuotykė labai gera. Tu šiandien prižiūri šį mažąjį Karolį. Kaip jam čia ar patinka Druskininkas? Jam čia labai patinka, bet Karolis labai draugus iš pat pradžių su manim net nekalbėjo. Vėliau sužinojau vardą ir va tai pradėjom bendrauti. Aš manau, kad vaikam tiesiog trūksta šilumos, tos tėviškos meilės ir dėl to, manau, jam reikia to bendravimo ir tarpusavio sutarimo. Neša. Naujausios ir operatyviausios žinios iš Druskininkų krašto. www.manodruskininkai.lt